Ok, šitą laimim, gal bus dar vienas, nežinau. Kadangi, sakau, taip negreit streamas bus. Aš jau sakau, kadangi aš dabar mečiau uniką, kas nežinot, aš turiu daug laisvo laiko, aš norėčiau visai grafiką kažkokį sudėlioti. Aš visai mastau apie pirmadienius, trečiadienius, penktadienius, kaip streamų dienas. O tada antradienį, ketvirtadienį ir savaitgalį būtų video dienos ar laisvadienį. Taip pat turėjo tas tris darbo dienas, kaip streamam. Arba gal kažkokį slenkantį grafiką padaryti streamų, nes čia kinda kaip mano darbas, tai man reiktų kažkaip suplanuoti rimčiau. Gal kartais padaryti irgi antradieniais, ketvirtadieniais streamus irgi special proga. Arba šeštadieniai man labai patinka, kaip streamų dieną galima kažką daugiau padaryti, nes visiems patogus laikas. Šeštadienį į sekmadienį galima ilgiau panaktinėti panašiai. Vieną žodžią. Žiūrėsim, Gebra. Žiūrėsim, šitie du primeidai, bot lane'as, RNG abudu, savaitgalį geriau padaryk. Suprant, savaitgalį aš ir pats noriu pailsėti, turėkite omeny, kad aš mečiau uniką, bet tai neaiškia, kad mano draugai metė ir šiaip man dauguma draugų ir net fana mano, jie savaitgalį būna laisvi, tai kaip ir bebūtų, aš sakau suprantamai, kad savaitgalis yra gera diena streamam, bet šiaip tiesiog gera diena praleis laiką yra savaitgalis. Tai, o darbo dienom kaip tik aš neturiu ką veikti, žinokit, nes visi užsiemė. O aš jaučiu, jeigu nieko nedarysiu, aš jausiuos blogai. Tai tada aš kaip tik motyvuotas būnu. Tu prieš Pike ar ką? Ne. Aš jau prieš Pantheoną? Ai ne, Pantheoną supportas. Aš prieš Pike'ą? Taip išeina. Jep. Įdomiai. Čia visada taip būna, tik kažkokį naują rolę, naują... Tipo, čempioną retai lošiantį pasiemą, aš gaunu kažkokį super weird matchupą ir tai dar tik apsunkina situaciją, nu žiūrėsim.